Olá, palestra, também aqui. Não entendo. É. É? Não tens medo de processos que escutam. Leis para fazer isso. Vês logo o chão. Ah, que bom. Mas irei para o chão. Não entendo. Tchau. Kilas įsigavau vieną nužudėjau, o kitą ten musiškis skladininkas. Musiškis ištašė. Žiūrėk, musiškio aplinkui, jie tikrai... Jie tikrai mėlė, aš jau sakau, pažiūrėk, kaip musiškio aplinkui tas pilnas buvo. Kurva, vienu šuvi, du, davai, apsisuk dar kartą ten vienas prie kitą nustatų. Tai ten, na? Nu, tokia, mums negali sakyti. Čia ir tas palienėjo, neškis, ir tas, kuris yra mūsų rauda. Pažiūrėk į viršų. Написал. Десеблин. Все, вот он написал. Вот это так, вот еще писал. База, я же дошел. Кто еще шоу? Ера Бася и там. О, вот это снайпер. Вердарда. О, как че? Суки. Суки, сгречу, гречу, гречу. Я банда и мяч вести. Ха-ха. Čipas čia? Tankas, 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 tankas. Tankas. Aš jau sakau. Tankas, čipas. Dabar nušau. Į tave tankas nepaikė? Virsta? Viskas galas. Ir reikėjo... Ir ant galo dabar susitikinti pasakyti. Dol, dol, dol. Kiek gavai raškų? Be 10. Jėzų Marija, tuo 16, nu, matai, džiktai, malnų. Ne, tu sunaikintu vagia. Jokių absoliučiai ribanų negavau, bet 15 tūkstančių gavau iš vieną ribaną kažkokią. 16? Lygiai 15 tūkstančių. Elpingas 7-1.
Tai dar filmuojam? Nu palauk, šitą baigiam.